Mokykloje mokytoja užveda tokią temą. Diskusiją su palyginus nedidelio mokyklinio amžiaus vaikais, kalbėti apie tai, ko jų tėveliai gyvenime yra pasiekę ir kokį galbūt žygdarbį padarė, pasiekimo kažkokį galbūt turi. Na, jis sako, na, prašau, kas va tu. Stoji vienas vaikelis, sako, mano tėtis kažkada buvo toks labai didelis gaisras, tai jis išgelbėjo du vaikus iš gaisro. Na, ir gavo tokią padėką. O, štai visi šakės, du vaikai, neįtikėtina. Kitas, nu, sako, prašom tu, Mykolai, ką tu nori pasakyti? Mano tėtis važiavo mašiną ir ten pamatė žmogų eketėjį, nu, į upę įkritę skendo žiemą, tai ištraukė, išgelbėjo žmogų ir gavo irgi tokį raštą pagirimo. Vo, sako, super, nu, šaunuoliai, tėčiai, tikrai jau šaunus. Na ir dar vien, nu, sako, tu, Rolandėlis, sako, ką tu? Nu, sako, mano tėtis yra laimėjęs, turi valstybinį labai aukštą ordiną. Nu, sako, tai įdomu, čia labai geras apdonojimas ir už ką jam davė. Nu, kaip, jie ten toks darbas, jis ten tokios išrašinėja padėkas, tokius raštus. Geras. Nu, ilgai pasakoju, bet reikėjo. Ilgas intro. Gydytojas pacientui, jūsų gyvybė gresia pavojus, reikia kuo skubiau operuoti. Nu, tai daktorė, gelbėkit mane, aš labai noriu gyventi, nu, bet operacijai tai pinigų neturiu. Nu, tai kam jums tada toks gyvenimas? Viena moteris nepatenkinta, sako, nu, įsivaizduokit, kokie stereotipai mūsų visuomeniai. Jeigu turtingas vyras, tai ką, tai jau prisivogęs vyras. Jeigu labai turtinga moteris ir dar žavi moteris, tai ką, jau per lovą, ar ne, per seksą viskas. Tai visiška neteisybė. Kodėl, pažiūrėjau, moteris negali būti prisivogus, nu? Pabėgėliai bėga du kartus. Pirmą kartą iš pavojaus zonos, antrą kartą iš Lietuvos. O taip, vieną kartą mūsų žiniuose aš girdėjau tokią gerą Danutės Donorevičiūtės žinių pradžią, sako, panašu, kad pabėgėliai bėga ir iš Lietuvos, tai paradoksaliai skambėjo. Taip. Žodžiu, ateina moteris į parduotuvę, žinai, kaip būna maisto parduotuvėlės, tokio išskirtinio maisto, gastronomas ateina. Žiūrėt, čia ten dešrytė. O, sako, čia toks kvapas, sako, čia prancūziško sūrio gal turite? Ne, čia, sako, pardavėjo, mano vyras batus persimauna. O, taip, žinom, kaip sūris kvepia. Dar keli. Iš ligoninės susirinkimo protokolo. Po aštrių diskusijų su ligoninės vyriausiųjų gydytojų ir vadovu, ginekologas, urologas, proktologas buvo ciniškai pasiusti tiesiai į savo darbo vietas. Moteris sako, aš tikrai nesena, tiesiog mano veidas vintažinis. Čia geras patarimas. Išsisukimas. Skęsta laivas, jame du vertėjai kalbasi. Nu ką, sako, ką darysi? Mamau, tu moki plaukti iš viską? Ne, sako, aš tai nemoku, bet užtad moku šauktis pagalbos 19 kalbų. Jeigu, pavyzdžiui, kaime 10 klasių baigianti mergina per išleistuves negeria, vadinasi, jį laukėsi. Matas, kurio gali pamatuoti, ne? Arba dar vienas apie kaimą. Sako, kokios yra kaimo diskotekos? Tie, kurie nebegauna vietos atsistot prie sienos, turi šokti. Ačiū.